Не так, супруг, Надя! Опал! Не шлю раз твой ляботолёт! Gražus bateliai? Taip. Šitą šlamštą? Taip. Ir man jai stovėti? Taip. Nu ką, einam į kiemą, padėsiu apsiruošti, pamatysi. Nuims kai ranką tą ligą. Tu ką su ligu nedarysi? Tai miegamą išneškim. Mesija. O, įdėlto. Paleisk, sakalėlė, tu mano brangiausias, aš būsiu gerai.
raitelius. Negalėsiu sveikatus dėl tavo laimės. Negeli paleisti, aš neiškendėsiu tos 5 metus ant tos lentos. O, Saulelė, kaip seniai aš turėjau išgirsti šitos žodžius. Gaila, tik nežinojau, kokių vaistų tau reikia. Ačiū, kaimynė, kad man atsvaržodai man rodo. Da, suprasim, kaimynė. Tvarą gyvenimą būsiu tau dėkingas. Kaimynė, padėjai ją, padėk ir man, aš daugiau nebesirksiu, nebereiksiu, tik paleisiu. Tik, mano dukrytė, atsit, vaikeli. Ar tu veiksi, ar tu veiksi, vis tiek aš tave supsiu. Nereiksiu, nereiksiu, tik paleiskit. Da, kaimynė, patikėkim, svarbu, kad vaistus radom, lygą žinom, jeigu bus blogai kviet, visada bėdui padėti. Patikėkim ją dabar, gal jau. Nu, gal šį kartą reikia ir patikėti. Paleiskit, nebesirksiu daugiau. Kelkis, brangutė. Visi matė, visi žino.
pečių. Tik jis turi galvą ant pečių. Ale, kas iš tos tavo galvos, kai tu čia? Aš kai ką žinau apie tavą. Kągi, pū. O, taip, o neturi laiką šnekėti dabar. Žiūrėk, ką dėl tavęs turim. Va, kokia gražia medžiaga. Nu, taigi pasižiūrėk. Gal tik, nu pasižiūrėk. Va, matai, gražybė. Sijoną dėl tavęs turiu. Taigi pasižiūrėk. Pasižiūrėk. Va, gražybė nereikėtų galėsi šokti, dainuoti. Nom, darim, daram, dam, daram, dam. Nepirksiu. O, Zigmulės pinigų neduos, barsis, pyks, rugo, škandalai bus namuose, perkūnios nepirksiu. Vyras ir vyras, visą laiką tik tai vyras, atsirado šištatas tavo vyras. Va, kad išims kalakultų. Tu, o tu bejo, juk žinai, juk tu žinai, kur pinigai padėti, ką? Kadgi, aš nu mažumės nepratusiu meluoti. Apgaudinėti, Zigmulė. Taigi, tu čia sėdėsi, surūgus, suskriatus, taip, o jisai gasuliuk po visas vietas, tik tai pyč, krūčinės sakės va šitai, o tu tupėk čia naisgyvištą perekšnę, visą tokią suvysusi, palau, nebaigiau šnekėti dar. Žinai ką, aš tau pasakysi, verksi tu krokodilo ašarum, oi, verksi pupytė, atsimink, susirasis kokią nors grašuolę. O tada pažiūrėsiu. Zesitašyk, įdomu pažiūrėsiu, ką tada užgėduosi. Įskirs savo šeimyną ir vaikus apsirakys, o! Mano Zigmulio darbas švarus, fuk! Jis bet kaip versis negali, aš už jį garantuoju. Oi, nugriusiu nuo gėlė. Vienas kitam niekada nemelavo, nemeluosim. Oi. Jis pat taip sako. O ta kvai šeimė ir patikėjo. Jisai pasakė, o ta patikėjo. Nagi, tikėk. Gražuolė. Jis sudegusi teatrą, žinai? Klausyk, ką aš tau pasakysiu. O tu man pasakyk. Ar jis tau geras? Aha. Oho. Tai ko tada neperki, jeigu jis toks tau geras, ką? Aha. Prarėjo liežiūrį. Amerikanska medžiaga, našuolė būsiu, o, pasižiūrėk, galėsi šokti. Kaip? Tiek to. Na, gal Zigmulis ims, o kokia ir nupirks. Ha, Zigmulis. Kadgi. Tiek daug šnekėjau, tiek daug kalbėjau, viskas veltoji. Ant liežuvė man mazolis jau pasidarė. Sakiau, nesitašyk, naisiu pasusitėlė ir nupirks man. O tu čia tupėk. Viso geriausia. Na, tupėk. Verksi tu krokodilo ašarom, o tada pažiūrėsiu, kas tada bus. Ar aš tada pasijuoksiu, kad jis laikas į man. Viso geriausia. Išeinu. O tu čia tupėk, gražuolė. Viso geriausia. Laiko būna viskas iš pradžios.
sakė visi, galiau vieno sakė. Sakė. Visi sakė, bet tik ką aš dabar galiu žinoti, ką sakė dar visi, šitiek laiko praėjo. Bet va, dabar šiandien, dabar, jei tamto, imtumis ir nedaugie, sutiktumis mano Zigmulį, tai pamatykimis, o jis, kai buvo jaunas, buvo gražus, aukštas, garbanotas. Jėzau Marija, ponį Dievę šventas, koks jis buvo gražus, aukštas ir garbanotas, mano Zigmulis, kai buvo jaunas. Jie ateina. Matau vieną bubikį. Jūs tik neišėkite. Jūs pabūkit. Mes dar susitiksim. O dabar aš bėgu lopti bulvių vėsį ir molių cepelinus. Jūs tik neišėkite. Pabūkit. Sveika, Monikut, sveika. Sveikutė. Nu, Zigmulis sakė, kad šiandien opera. Nu, o bumpūtį galo jokių arabų. Nu, arabų. Sigūtų, gal jis turėjo omeny tuos nelegalus, nesakų išvės iš duraus kelio pasaulio pabaiga. Nelegalus? Klausyk. Arabai. Ką tu nutarėjai va štai šventą dieną veikti? Nu, kągi, kągi tu dar būtų pilna, tu tik pažiūrėk. Štai Zigmulių kelias reikia išlyginti. Štai baltinius reikia sutvarkyti. Ten, o pačiano batai pulvini. Reikia išvalyti Zigmulių batus. Šiandien mano Zigmulis važiuos į koncertą. O be to, jis labai mėgsta tarkuotų bulvės cepelinus. Tai aš dabar skubu, plušu, dirbu. Neturi laiko nei su tavim padoriai pasišnekėti. Klausyk jau, klausyk. O kur tas tavo galvočius vyrelis? Jis atrodo šiandien nedirba. Tai gal su dukrele išėjo pavaikštinėta? Ką? Nu, Rūtelė išėjo su kaiminka pirkti pieno. O Zigmulis sakė, nekvaršim su bob man galvos. Savo reikalais. Aš ir nesirūpinu jo reikalais. Aha. Tai tada galvoju, gal einam pas mane, gersim šitai kavutės, videką pažiūrėsim. Einam. Einam, nu, pažiūrėsim videką. Prisimt. Ką? Zigmulis sako, kad jūs bobus tik lepat, lepat apie vyrus susitiekusios, priplepa tiek aukšės, kad po tam nei taukos, nei patalkiai, nei iškabina. Geram žmogui nėr ko bijot apkalbų. Nėra ko bijot. Bet jeigu tu čia taip visko bijai, drebi, pasilikšiu aš čia pas tave, padėsiu apsiruošti. Duokš man, padėsiu aš tus cepelinus tau išgirti, kur jau tu čia dingsi. Aš bėgu tada peilį. Išsinešiu. Sveikus, Jėzus Marija, ponis Dievas šventas pareigas Zigmulis, dabar tai bus perkūnijos. Bėga slėpti. Nei užmušiau, nei pavogiau nieko, ko man slėpti. Jis nepakinčiai, aš su kuom plepu, sako, tu plepi, darbai tik stovė vietoj, Sveikutė, bėgam slėptis, Jėzus Marija. Bus perkūnijos, lėgim slėpti. Tu vaizdus tas tavo Zigmulis. Pamatysi, aišku, pona kėdė. Pamatysi, oi, išsiausiu. Neišlys pūkos Zigmulis, neišės pūko, neišės Zigmulis. Zigmulis viskas matos, negerai. Lėkis. Nu, ko? Greičiau užmušti. Greičiau, nu, Zigmulis. Lėkis užpildo ir pūko, neišės Zigmulis. O neišėk būk. Zigmulis supyk, ponį tėvę šventę. Zigmulis supyk, darbai nepadaryti su bobu suslėpėta. Zigmulis supyk. Noru būti pašarinė. Ar pietus jau gatavė? Tik kad tam nesu visai, Zigmulis. Ai,
motinos pusės. Na ir čia arbatos man kiša dar. Taip, kaipgi taip, Zigmulį giminės, nieko nepasakysius, nepranešusius. Šmakšt, giminės ir atvažiuoja. Baigtų čia šmakišis. Mes tos smėlinus meiliop svečiam jums nepadosi. Tai kad Zigmulį, ne už kandos patrūjos neturim. Gal, sakau, nupirkam konservų ir atkišim tą tavo trečią kartą. Svečiam konservų jis man paduoti. Taip, jiems kalakutų jūs sprandu su galva ir pečių, a ne tai duok. Ikrų, žasų šlaunelių, o tai bus vaikščiai.